Bet prezidentas tikrai šitą jisai įvertino, kodėl jis taip greitai iššoko į tą berniuko skandalą. Nes jeigu būtų taip pasakęs pirmas Ignas Vėgėlė, mm-hmm. tai jau nelabai. O čia jis užsėmė taip, vat kodėl... Taip, užsėmė nišą, ne? Taip, užsėmė nišą, vat aš ir... Vat šitoj vietoj Ignas prašovė, anksčiau nepasakęs. Ne. Bet jis dabar gali grįžti, sakyti, palaukit, prezidentė, bet tai jūs esat tos teisinės sistemos dalis, tai jūs kaip save... Kalat taip ir sakys. Taip ir sakys, garantuoti. Ypač išgirdęs mūsų podcastą. Tai Ignai, naudokitės.